Tai prasidėjo įrašymas. Sveikas, Rolandai. Labas. Rolandas darbuojasi, o, užsidėsiu reklaminę savo kepurę. Rolandas darbuojasi Plungiai su nekilnojamo turto. Atrodo toks nedidelis miestelis. Anksčiau kiek kas yra bandę, kažkaip neužsikabindavo, atseit mažas miestas, atseit vieni pažįsta. Nu ir turbūt yra daug tiesos tame, ne? Nu taip, jo, nedidelis miestelis. Ir atrodo, kad tų pardavimų čia nieko nevyksta, bet šiaip atvirkščiai, kaip tik čia vyksta veiksmas. Aha. Dabar žiūrėk, Rolandai, tavo toks atvejis nėra tokia, nesužibėjai kaip žvaigždė, tik tai startavęs, ar ne, bet šiandien yra gruodžio 31 ir ko gero bus vienintelis, kuris padarė pardavimą gruodžio 31 dieną, tai čia jau didelis bonusas tavome. Į vakar pardavimą irgi padarė, 30 ir 31, tai tu tos metus, tai sakyčiau, tikrai gerai uždarėjai, ne? Nu taip jau neblogai. Bet pradžia tavo nebuvo tokia sėkminga, sakykim, ir gal gali paaiškinti, kodėl jinai nebuvo tokia sėkminga? Todėl, kad neperlipau per save. Gal buvo toks, kažkoks nusiteikimas kitas buvo. Savivertė žema buvo. Toks nemokėjimas bendrauti su žmonėm. Ir visą tą man reikėjo perlipti per tavo pamokymus visus ir tą ir padariau. Aš nemanau, kad pas tave savivertė žema buvo. Nepastebėjau aš tavo žemos savivertės, bet man atrodo būtų gal tiksliau įvardinti. Tu kažkaip, turbūt buvai kažkur kažkokiam etape nusprendęs, kad va toks bendravimo darbas ne tau. Jo, va galbūt ir tas, aš niekad gyvenime nemėgdavau kalbėti telefonu ar ten reikalus kažkokius tvarkyti. Ir aš toks ramybės žmogus buvau, kai pragyvenau Norvegijoje 8 metus ten tokioj šiauriai. Tai aš grinai ramybę ten įsimylėjau ir man va visai toks tas gyvenimo stilius pasikeitė 100%, kai atėjau pas tave. Ir reikėjo grinai lipti per save, laužyti save ir vat man tas toks dalykas būdavo atsikeli dieną ir galvoji, blemba darytų skambučius, vėl lipti per save ir aš niekaip negalėdavau to padaryti, kol neprisiverčiau, kažkaip pradėjau darytų skambučius, pats pagrindinis dalykas, kuris ir buvo, skambučiai. Kol nepralaužiau tų skambučių, tada man kažkaip pradėjo kitaip viskas šviestis nuo tų skambučių, kai aš visada prisigalvodavau, kad ai, nieks čia nenori pirkt, nieks čia nenori, kad padėtumėm. Ir aš pats prisikurdavau tų minčių galvoj. Ir užkart nusiteikdavau, kad man nieks nenorės nieko ir užkart mane siūs ant 3 raidžių. Kada pradėjau aš daryti tos skambučius ir matyti, kad tie žmonės visokių jų yra ir vieni gražiai šnekasi, kiti taip keli žodžiai pasišneki, nenori, nereikia viskas. O kiti jo būna, kad pasiunčia. Bet tai kas, nei jie mane pažįsta, nei aš jų, koks skirtumas. Ir daug, ir dar ne vieną tą pamoką iš tavęs buvau gavęs, kad koks skirtumas. Ten labiausiai patiko, kai sakei, tu dar paskambink tam žmogui, kuris tave pasiuntė ir paklausk, o kodėl tu mane taip pasiuntėjai? Ir žinai, o ką aš ne taip pasakiau? Ir va taip bandy, va ir man nuo to karto taip kažkaip pradėjo normaliau viskas atrodyti su tais skambučiais. Tokia psichoanalizė atlikti, ar ne? Kodėl tu taip galvoja, kodėl jie taip galvoja? Tai psichologija pradėjai pardavimų psichologiją, elgesio psichologiją, praktikui pradėjai studijuoti. Jo, ir pat save pradėjau analizuoti, kas yra, kas, kodėl aš čia taip nelipu per save ir visi tie dalykai. Man, kaip tu sakėjai, pasišnekėk su protingu žmogum, su savim. Nu ir žinai, savo vietą silpnasias išsistudijavau ir pradėjau keisti viską, daryti, lipti per save. Buvo vienas lūžio taškas, kur čia visi mes žinom, kada tas lūžio taškas buvo, kad tu kažkaip priimėjai sprendimą paskambinti kolegai.
Kas tavo galvoje vyko prieš tą skambutį, kodėl tu nusprendai kolegai paskambinti ir kas vyko toliau, papasakok iš tikrųjų. Nu tai va, aš pradėjau matyti, kaip jūs tas kolega pradėjo vieną po kitą tas sutartis pliešit, daryt. Nu ir blembu galvoju, kuo aš blogesnis, kas čia yra, kas čia tokia. Ir man, žinai, nei ten kas, kad nedraso ar kas gėda, paėmiau ir paskambinus. Tai kaip čia yra, kaip čia to taip einasi. Nu ir jis man ir paaiškino kai ką, kas man dar labiau sutvirtino tą tokį ryštą, pasiryštą, eit, daryt, skambint. Ir nuo tos dienos, ir kaip tik su juo pasišnekėjau, tą pačią dieną po pietų užkart pasirašiau sutartį. Ir kitą, ir palau, sekmadienį buvo pardavimas, ir pirmadienį dar vienas sutartis buvo. Tada nuo to, grinai po to pokalbio. O kas, nu, detalių gal nebūtina, bet kokia pokalbė esmė buvo, kokią žinutę jis tau dašildė iki smegenų? Nu, ta pirma žinutė buvo, kad va, tipo, įsivaizduo, kad čia tu su savo šeima, kas nors ateina pas tave į šeimą, ten nori ką nors blogo padaryti ir va, tas pats kaip ir dabar šiam darbė. Tai tu ką tu darysi, ginsi savo šeimą visom keturiom, kas tik be pasipultų po ranką, žinai, taip pat sako ir tam darbė, naudoji viską, kas tik, kad tik pasiekti rezultatų. Ir nesvarbu, nes čia tavo šeima, tavo gyvenimas ir tas pats ir su darbu. Ir nes jeigu darbu, gerai pagalvosi, gerai atliktas darbas ir yra tavo šeimos apsauga. Tai va, viskas taip susivedė, susikalibravo. Paskui dar pasakė ir elkis visada, kai vyksi pas klientus ar skambinsi, elkis taip, kad tą darbą dirbtum, kad būtum dirbęs 100 metų. Nu, grinai, sako, nu, paleisk visas baimės, viską. Nu ir viskas, ir veikia tas. Tai va, čia man tas labai patiko, kaip kolega užmotyvavo, žinai, nes supranti, aš atrodo ir tau vieną prezentaciją padariau, ir kitą prezentaciją, ir pamokymų daviau, bet tu vis tiek kažkaip tas pas tave ten, ar tas nuotaikas stiprias tokias buvo, ar depresija, kad nežinau, kas ten buvo, nu galvoju, paprašysi, dar padėsiu, bet net man jau, žinai, galvoju, nu kiek aš galiu padėti, jeigu pat savo nepadėti. Supranti, nu man irgi, žinai, taip jau biškė. Bet va čia labai man patiko tas momentas, kad kolega, kuris vėliau pradėjo dirbti už tave, ir jam taip bam, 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 kiekvieną dieną ten labai sutartis lengvai atrodo iš šono klausant, ane, jis ten Justo interviu, Justas čia apie Justą kalbą. Ir supranti, ir va tu, kad vietoj to, kad, žinai, kažkaip dar labiau kiti save demotyvuoja, kiti gal, ai, tai čia jis turbūt koks nors blogas, ar dar kažką, žinai, o aš toks geras ir todėl man nesiseka. Ir, žinai, vietoj to, kad taip, tu vietoj to perlipai per save, galvoji, nu, aš paskambinsiu, paklausiu, ką jis man pasartų, aš irgi taip pat noriu, kaip ir jis. Kitaip tariant, pripažinai kolegą, kad jam tikrai gerai sekasi. Ir jisai gana nuo širdžiai tai savo davė tokius patarimus, nu, tokius grinai, kaip sakant, draugiškus, tokius gero linkičius patarimus, kad tau irgi sektusi, ar ne, ne to, kad slėpia žinias, nedaro kažką. O grinai jisai tau tokią energiją kalia, kad tau irgi sektusi, nu ir tau tą pačią dieną rezultatą. Taip. Turbūt, sakykime, jeigu mano, tu įvardinai mano pamokymus ten, tą, na, kai kažką sakiau, ar ne, patariau, sakiau, mokiau, bet tas, va, Justo, tas, sakykime, pokalbė su Justu buvo toks jau paskutinis lašas, tą lūžę tokią, ne? Jo, grei, tas užtraukimas ant kelių, kaip sakydavau. Jo. Ok, tai, nu, o ką tu, kaip pakomentuotum šiandienos tą pardavimą, reiškia, vakar pardavimą, kur aš, sakykime, dabar tarp kalėdų ir naujų metų tikrai nesitikėjau, kad pardavimų, iš vis nesitikėjau pardavimų, jeigu taip jau atvirai. Ir pirmadienį čia jūs 3 pardavimus iškepėt, supranti, vakar, tai yra antradienį, Žydrūnas vieną, kas čia daro? Nu ir va, šiandien ir vakar tu 2 pardavimus padarėjai, per tą tarp kalėdinį laikotarpį, tai kaip čia gavosi? Nu, blemu, kas čia sėdėdavau prie to kompo, čia vis strateguodavau, kaip čia ką, kaip tus pardavimus. Dar pats plus Facebook'e, nu, įmesdavau reklamus ten per tuos visus kanalus.
susiklėvau lapukus iš eilės, ką reikia pirmą parduoti, viskas prieš akis susidėjau. Ir, nu, taip kažkaip dar pavizualizuodavau dėl tų pardavimų, kad va, tas pirmas turi būti, tas antras, tas trečias. Tai va, grinai taip ir gavusi. Brama, norėjau tą pirmą parduoti vakar. Vakar taip netikėtai paskambino, sako, nori apžiūrėti, atvažiavo. Perkam, sako, viskas. Taip. Šiandien irgi tas pats vir paskambino marketingistė Irena, sako, reikia apžiūrėti, ko greičiau. Nuvažiavau, žiūrėjo ten ir viskas, sako, perkam. Nu ir taip, taip netikėtai viskas. Kaip palei planą. Taip, nu, kai susistačiau, dabar rytoj turėtų, nu gal rytoj, ne, vėl po naujų metų. Kodėl gi ne, aš dar taip šiandien Monikai sakau, žiūrėk, Rolandas uždarė metus, rytoj pirmą, bet yra daug emigrantų, visokių grįžus, kur nori greitai išsispręsti klausimus. Aš jūs įspėjau, kad yra žmonių grįžę, jie jums nepasakos, bet jie žiūrėjo, kažką stebėjo, jie dabar nori greit susitvarkyti. Supranti, todėl sprendimai galimi netgi rytoj, sausio pirmą, supranti, kažkas bus užbaliavojęs, o kažkas, supranti, jau nusprendė, šiandien buvo priims sprendimą pirkti vieną iš tų tavo buto, ne? Tai kaip ir šiandien ta moteris, kuri pirko ten brandaus amžiaus, sako, aš jau labai senai, sako, tą butą stebiu. Nu, ir labai norėjau, sako. Sakau, ko tu tiek laukiai? Nu, galvojau, gal dar kainą paleisit, gal, sakau. Bet man, sakau, dėl to buto jau norėjo po naujų metų atvažiuoti, jau šnekėjo tokia, nu, ten dar šnekėjau su tokia moterim, kad, sako, noriu atvažiuoti ir, nu, tikriausiai pirkčiau, pasižiūrėti dar reikia. Nu, ir aš dar jiems tokią praradimo baimę dar sukūriau. Ir už kartą, ja, gerai viskas, sako, perkam. Supratau. Gerai, dabar, nu, tai tiek, ką žinau. Va, dar noriu, kad atsakytum į klausimą. Jeigu būtum nesusimokėjęs už tos apmokymus, už partnerystę, ne, gali būti, kad būtum nepasidaręs. 100%. Aš jau ir dabar buvau vienu momentu jau beveik pasibėgęs. Nes brava buvo labai sunku. Ten ar po mėnesio, ar po dviejų, kad buvo man tokia krizė iš vis. Nežinojau net ką daryti, bet blemo galvoju, vis tiek paskui buvau pasidaręs ten dvi sutartys ar kažką, nu be blemo galvoju, negaliu nuvilt žmonių. Nu, tai kur, jeigu visur pradėsiu taip bėgtis iš visur, tai kas bus, vis tiek galvoju, kažkaip prasilaušiu ir nu, pradėjau paskui tikėjimus. Geras požiūris, kuris va, ta, čia yra teisingos vertybės. Nepavesti kitų žmonių, net jeigu tau sunku. Jeigu tu jau darai pažadą pardavėjai, jeigu tu dirbai su komanda ir tu vien dėl to, kad tau sunku, žinai, savanaudiškai, ai, geriau eisiu fizinį darbą dirbti, ne? O čia yra labai gera savybė, nes aš pastebėjau, kai kurie mano agentai, nu, per tiek metų, klausyk, tai tūkstančiais jau tų agentų pro mane praėjo yra. Tokių nuo vienos dienos iki vieno mėnesio. Aišku, kas jau pralaiko, kas praeina iki pirmo, antro pardavimo, tai, sakyčiau, 80% jau pasilieka ilgiau. Ar ne? Bet tai va, tas pirmas, antras pardavimas yra sunkiausias. Ar ne? Ir ką aš pastebėjau, kai kurie va, pasirašo vieną, antrą, trečią sutartį, ir jeigu jie lengvai neparduoda, jie meta. Nepaisant to, kad ten tiem žmonėms reikia kažkokią problemą išspręsti, kad tikrai jiems reikia parduoti, kad čia jau net neskaityti, kad įmonė, bet tu juk žmogui pažadėjai padėti parduoti, tu su juo kalbėjai, tarėjai, įsigilinai jo situaciją ir tu po to meti, nes tau čia lengvai nesigavo. Tai tu pavedėjai tą žmogų. Aš tai taip visada žiūrėdavau. Netgi būdavo, jeigu aš kažkam prižadėjau, net jeigu aš mažai pinigų uždirbu arba nieko neuždirbu, bet aš prisižadėjau tam žmogui patarti, padėti, išspręsti problemą, net jeigu aš nieko neuždirbsiu, aš turiu ištesėti pažadą. Nes kitaip, ko vertas yra mano žodis. Aš irgi taip pat, va, kaip vis tiek turėjau tas dvi sutartis, nu blemba, kad ir kaip bus sunkiai, vis tiek ištversiu galvoju ir
reikia vis tiek bandyti, bandyti ir vis tiek pagerės. Nu, o dabar po šiandieninio pardavimo, po vakarykščio pardavimo, čia tokias paskutinės naujų metų dvi dienos, toks apdovanojimas, apvainikavimas visų metų, kaip sakyčiau, toks kaip ženklas, ką tu gyvenime galbūt turi daryti. Ir kaip įrodymas, kad tai, kad tu ėjai iki galo, tai, kad tu keitėjai save, kad čia ir yra teisinga kryptis, va čia to nauja metinė dovana, žinai. Nu jau kažkas taip. Tai dabar jau, žodžiu, dabar net jeigu ir sunkiau eitusi, o mes turim būti pasiruošę ir nusiteikę, kad kitais metais gali būti sunkiau negu šiais. Tai dabar net jeigu ir sunkiau eitusi, jau taip jau apie pasidavimą jau negalvosi turbūt. Ne, dabar jau nebegalvosiu, jau praeitytas. Nes atsirado tikėjimas pas tave, supranti, atsirado tikėjimas, kad tu gali praeiti per sunkumus, kad tu gali pakeisti save, kad tu gali išmokti bendrauti, kad tu gali daryti iki galo. Supranti, čia dabar, čia tie du pardavimai, čia nieko, sakykime, finansinė prasme ar ką, čia nieko įspūdingo, dažnai. Bet va tie dalykai, kas nutiko tavo galvoj dabar po tų dviejų pardavimą, ne? Tai čia yra daug stipresni dalykai. Daug stipresni dalykai, jie įtakos visus tavo veiksmus visą likusį gyvenimą. Ir aišku, laikui bėgant tavo standartai kils, tavo poreikiai, norai kils, ir tu vėl susidursi su problemu. Kuo tu didesnį išsikelsi savo tikslą, tuo daugiau problemų turėsi. Čia reikia logiškai suprasti. Ar ne? Nes jeigu tu nori būti komforto zonoje, žinai, tai miniatiuriškai ten kažką tai kapstytis, nu, tai viskas parkoja. Bet jeigu tu visau kelsi standartus vis aukštesnius, čia kaip štanginė. Jeigu tu iš pradžių pakeli 50 kg štangą, sakai, nu, kitais metais 100. Nu, gerai, 100 iškelti. Nu, sakai, nu, kitais metais 150. 150 jau yra labai sunku, lyginant su 50. 50 čia daugumą vyrų gali pakelti, ne? Bet 150 čia jau turės įdėti daug pastangų. Kitaip tariant, susidursi su pasipriešinimu, susidursi su traumom, susidursi su skausmais, susidursi su viskom, jeigu išsikelsi aukštus standartus. Lygiai taip pat ir versle, ir gyvenime. Jeigu tu išsikelsi aukštus standartus dabar 21 metams, nu, čia turi būti vaikas, turi būti naivolis, kad nesuprastum, kad tu susidursi su naujom problemom. Bet tai, kas dabar va tavo galvos smegeniniai nutiko, kad tu gali įveikti problemas, kad tu gali save pakeisti, kad tu gali daryti iki galo, kad tau gali ir kolegos padėti, kad tu ne vienas esi, supranti, kad tave kažkas palaiko, žinai, kad nėra taip, kad viena aplinkui priešai ir išdavikai, žinai, supranti, yra žmonių, kuriems negaila tau padėti, patarti ir jiems už tai nieko nereikia. Supranti, nu gal kokie bonkė, ne, palauk, pas mane nevartojantis bonkė yra žmonės. Nu, gal kokią šokoladą ar ką nors, žinai, ar kokį pyragą, gal ir suorganizuosi, žinai, kai jau suforminsi sandorį kokį nors. Ja. Tai va, gerai, žiūrėk, ką dar? Nebūtinai, kad nekilnojamam turte. Dabar Lietuvoje ir visam pasaulis daug žmonių susiduria jau ir susidurs su dar didesnėm problemom, su dar didesniais iššūkiais. Visose gyvenimo srityse. Ir verslas, ir pinigai, ir sveikata, ir emocijos, ir santykiai, ir daug, daug kitų reikalų. Žmonės susidurs su įvairiom problemom, su įvairiais iššūkiais. Tai ką tu tiem žmonėms patartum? Nu, turbūt, kad nepasiduot gyvenime, kad ir kas beatsitiktų, visada žiūrėti į priekį, nesigrėžiot atgal, eiti tiesiai ir užtikrintai pergalvot viską, kas ne taip, kokios klaidos padarytos gal. Ir neužsiciklint vienoj vietoj, nes gyvenam tai šią dieną, čia ir dabar, ir žiūrėt tik į priekį. Ir viskas visada išsisprendžia, tas mūsų gyvenimas kaip amerikietiški kalneliai.
Tai būna ir nuosmukių, būna ir pakilimų. Ir visada praeina tie nuosmukiai. Visada ateina geros dienos. Tai va to ir palinkėčiau žmonėm, kad nesigrėžiotų atgal. Kad netikėtų jokiom nesąmonėm, kas čia dabar vyksta. Daugiau optimizmo. Tikslus išsikeltų. Ir eit savo tikslų link. Tol, kol jos pasieks. Taip. Nesvarbu, kaip sunku emociškai būtų, ar dvasiškai, ar... Tik nepasiduot. Ja. Ir tu va pats esi geriausias įrodymas, kur, sakykime, gal ir būtum pasidavęs, bet žinai. Ja. Tiek. Ir nenorėjo paleisti tų 2000, vis tiek susimokėta, ne? Ir šeimos turbūt nenorėjai nuvilti, ir klientų pažadą norėjai ištesėti. Ir gal galėjai pats galvoja, nu blemba, vat man patiko tas tavo pasakymas. Nu jeigu tu čia visur pradėsi pasidavinėti, tai kas? Jo. Jeigu visur atsitraukinėsi, tai kas iš tavęs bus ir koks tavo gyvenimas bus? Tai nieko gyvenime, tu niekada net pasvajot apie kažką aukštesnio, gyvenime nepasieksi nieko, jeigu visur nuo visų, visur bėgsi. To labiau, kad čia, supranti, kas dar turi, turbūt tave irgi laikė, kad, nu, kitiem tai ėjosi gerai reikalai. Jo. Supranti, tau ėjosi nelabai gerai. Tai vadinasi, atsakymas, kur yra? Tavy. Čia. Jo, tai ir tu pradėjai tų atsakymų savį ieškoti, tu juos radai, tu pradėjai kažką keisti, kažką daryti, ne, įsiklausyti į mokymus daugiau, į kolegų patarimus, daryti tai, kas tau sakoma, negalvoti, ar verta daryti, ar neverta, o daryti tai, kas sakoma, ir štai rezultatai. Būtent. Nu, tai geras palinkėjimas, čia toks tikrai labai svarbus palinkėjimas, turbūt visi, kas realistiškai mąsto. Ne optimistiškai, o realistiškai ir optimistiškai, ne? Supranta, kad kiti metai iš mūsų, jie bus geresni, tik tie, kad jie iš mūsų pareikalaus dar daugiau sugebėjimų, dar daugiau disciplinos, dar daugiau emocinio intelektų ir tie, kas pasiruošia tą kainą mokėti, kiti metai bus geresni. Kiti metai bus geresni, kiek aš dabar su tuo pasišneku. Mano aplinkoj vienam einasi, vienam tie metai buvo patys geriausi, kitiems šį metai buvo patys geriausi, dar kitam ir finansinė prasme, ne tik finansinė, žinai, ir taip klausaisi, galvoja, blemba, kaip čia taip gali būti, geriausia, ar ne? Bet aš suprantu, kad čia mano aplinkoj tų geriausių yra ne vienas ir ne du, ar ne? Bet aš suprantu, kad didžiąją dalį žmonių tokie metai nebuvo. Supranti? Ir tas man biškut ir nerima kelia. Ir nerima kelia. Bet ir tuo pačiu aš suprantu, kad tiem pradėjau analizuoti, kas nutiko tiem, kam šie metai buvo geriausi. Tai geriausi buvo tiem, kas suprato realistiškai situaciją ir kas nusprendė keistis. Ir pasikeitė. Kas nusprendė keistis ir pasikeitė, šitie metai buvo geresni metai negu bet kurie anksčiau. Įdomi, ar ne? Nors sąlygos verslui, atrodo, sąlygos situacijos buvo blogesnės negu padomas anksčiau. Ir ne tik verslui. Ir santykiams, bendravimui, taigi žmonės pikti yra suvaržyti ir taip toliau. Draudžiama tą daryti, zombinami ir taip toliau. Ir atrodo, kaip čia taip gali būti, viskas aplinkui blogiau, o pas to žmonės gavosi tiksai geriau. Labai įdomiai, žinai, tai vat aš vėl paimsiu štangos metaforą. Jeigu tu įpratęs kilnuoti 20 ar 50 kg štangą, ir aš ateinu ir tau blogą žinę pranešu. Sakau, nuo kitų metų pradedam nuo 100 kg ir į viršų treniruotis. Tai yra, bus 2-3 fizinė apkrovimą ir turėsi 2-3 ilgiau treniruotis sporto salėje. Tai čia būtų blogos žinios. Čia būtų labai blogos žinios. Bet, po 3, po 6 mėnesių, koks tu išėtum iš tos sporto salės? Savęs nepažinti. Net veidrodį žiūrėtum, galvotum, negi čia aš. Supranti? Tai va, pasirodo tie sunkumai, jeigu tu juos pasitinki, jie padaro tave geresnį. Jeigu tu bėgi nuo jų, tai tie sunkumai gali įsibėgėti, kaip koks rutulys riedantis nuo kalno, jie gali tave sutraiškinti.
Bet jeigu tu pasimė tą rotulį ir stumi į viršų, tai tu palieki dar stipresnis. Tokie labai įdomus metai, man sakykime, pastebėjimai. Ar ne? Ir kitais metais, būkim realistai, supraskim, kad metai ateinantis 21 metai iš mūsų pareikalaus žymiai daugiau visko. Žymiai daugiau visko. Ir o, Rolando pavyzdys yra, ir Rolando žinutė yra, kad galima prasimušti. Ir kai prasimuši, nu kaip dabar va viduje jautiesi, dėl tos profesijos, dėl to darbo, dėl kaip tu šeima savo pasirūpinsi kitais metais, koks tavo jausmas? Dabar geras jausmas, nes aš visada pačioj pradžioj, kai pradėjau, vėliau vis tiek baisu buvo nerti tą naują sritį, viskas nauja ir galvodau, blemba, lauksiu tos dienos, kai jau taip, fū, nukris viskas, kai jau po biškį pradėsiu gaudytis, kai ir tų pinigų pareis. Ir visada galvojau, blemba, kada čia bus tas momentas. Ir taip sunku buvo ir dabar taip galiu pasakyti, nukrito visas. Ir šiandien ta diena yra, kai, kaip aš svajojau, kai ta diena ateis, kai jau taip palengvės. Ir kai jau suprasiu, kai matysiu tą kelią, kur aš einu. O prieš tai, tai grinai, kaip tu sakai, aklas tas, kažkas, kažkur, čia žinai, ką daryti, bet dar nematai tos srovės tiksliai, kur pjauti. Bet žiūrėk, kaip įdomia, ne paskutinę metų dieną tau atėjo tas toks. Ta, kad tu svajoji paskutinį dieną, va, įsivaizduok, čia dar vienas įrodymas, ant kiek reikia iki paskutinės minutės. Šiems metams beliko, dabar mes kalbam, beliko tik 3,5 valandas šių metų, ne? Ir šiandien, va, Rolandas pajautė tą tokią savijautą pas jį atsirado, tas tikėjimas, tas toks lengvumas, kur jau, jisai jau žino dabar, kad kitais metais, ar blogiau, ar geriau, bet jisai žino, kad pas jį reikalai eisis gerai, su pinigais eisis gerai, jisai žmonėm padės, jis šeima pasirūpins. Nu, tai čia va tokia turėtų būti tikrai labai geras jausmas, gera savijauta. Ir, nu ką, tai tuom ir užbaikim interviu tom gerom emocijom. Ir jo, dalinkimės. Pas mane žmonės dirba komandiniu principu ir, nors sako lietuviai, pavydinė nekitiem, taip toliau. Pas mane yra sutvarkytas verslo modelis taip, kad mes čia padedam vieni kitiems. Vieni be kitų mes čia negalėtumėm funkcionuoti. Mano įmonė negalėtų funkcionuoti be tavęs ir kitų brokerių. Jūs, brokeriai, negalėtumėt funkcionuoti be marketingistų. Nu, ne taip gerai, kaip dabar funkcionuojate, ne? Ir, žodžiu, ir jeigu kas va, norit jungtis prie tokios pozityvios komandos, prašom. Jeigu kas norite, pasimkite tik tai tuos emocinius patarimus. Tokius, sakykime, psichologinius patarimus ir naudokite tai savo verslę. Visi į nekilnojamo turtą nesukrisim. Mums reikia visų prekių ir paslaugų ir vieni kitiem turim padėti ir daryti tai, ką išmanom geriausia. Tai va, pasimkit šitos pamokymus, patarimus, pritaikykit savo verslę ir tai būtų 21 metai būtų patys geriausi. Na taip, Rolandai. Taip, tik į viršų. Kokie tavo 21 metai bus? Patys geriausi. Nepaisant visų artėjančių negerumą, ne? Jo, jo, jo. Pas tave yra dabar tas pasitikėjimas, kad praeisi per viską. Tikrai taip. Super. O čia yra, man kaip mokytojai, čia yra pats geriausias atlyginimas, kai mano mokinys tai pradeda šnekėti. Šnekėti, tikėti ir daryti. Ne tik šnekėti. Šnekėti, tai žinai, visi gali pašnekėti, bet... Bet kai aš iš akių, iš kūno kalbos, iš akių suprantu, kad tas žmogus jau tiki. Ir kai atsiranda tas tikėjimas, aš valandavo klausiau, sakau, net jeigu dabar, nu, kažkaip komanda sakytų viskas, valandą mums tavęs nebereikia, tu dirb pats arba valandui kažkas supaišyta, o žmona pasakytų, nebedirb su tais veikėjais, dirb. Ta, jau iš nekilnojimo turto tu lengvai nepasitraukim turbūt. Ne, aš dabar pamačiau čia, kas yra ir kaip čia viskas yra pasiekiama ir tas darbas. Išvardink 5 privalumus, kodėl tas darbas, ta karjera tau dabar pradeda labai patikti. Nu, kad protinis darbas. Protinis, ne fizinis.
Taip, laisvas darbo grafikas. Gali reguliuoti, kada su šeima būti, kada sportuoti, kada miegoti. Tu esi jau toks, kaip savo situacijos, kontroliuojantis savo gyvenimo žmogus. Jo. Organizatorius. Vienas iš tų tokių stipresnių būtų bendravimas su įvairaus plauko žmonėm. Tu tobulėjai bendraudamas su žmonėm. Kad ar su pirkėjo, su pardavėjo, su notarai, su instancijų darbuotojais. Tu visada ieškai žinių, kaip tą padaryti, kaip kur nu, susirinki per tą bendravimą, susirinki žinias ir tobulėjai. Tobulėjimas, galim pasakyti. Bendravimas, tobulėjimas, protinis darbas, va, tai protinis darbas gali būti protinis darbas ir dokumentus kažkur tai savivaldybė dėlioti iš vieno stalčiaus į kitą. Bet, sakykime, monotonija. Jo, čia judrus ir dinamiškas, toks įvairiapusiškas. Čia kiekviena situacija yra kitokia. Čia nėra, kad taip kiekvieną dieną tą patį darytum. Čia yra visai kitaip. Čia vieną dieną tą darai, kitą dieną tą darai, kitą dieną tą galvoji ir visur pastoviai turi galvą galvotų. Nu ir dar koks vienas privalumas. Pagrindinis tai geras atlyginimas. Ir uždarbis. Tu kaip ir laiką savo gali pasistumdyti, ar ne? Gali savo šeimai daugiau laiko išplėsti, jeigu tau labai reikia, ar ne? Arba reikia kažkur kažkoks svarbus reikalas, asmeninis, tau nieko atsiprašinėti nereikia, važiuoji. Važiuoji, sutvarkai savo asmeninį reikalą ir dar pakeliui pasirašai sutarę. Ja. Parodymą padarai ar dar kažką. Tai nėra taip, kad tu važiuoji asmeninius reikalus tvarkyti ir nebedirbi. Tu gali važiuoti, tvarkyti asmeninius reikalus, darbinius reikalus sutvarkyti kartu su asmeniniais. Ir taip ir uždarbi, čia gali pasireguliuoti. Gali per mėnesį uždirbti, jeigu nori 1000, tai jeigu tau tiek užtenka, uždirbsi 1000. Jeigu tu nori uždirbti per mėnesį 5, uždirbsi 5. Jeigu nori uždirbti 10, uždirbsi 10. Ir dar ką noriu pastebėti. Nekilnojamam turte, kiek mes uždirbam pinigų, čia tavo prisiminti, Rolandai. Kiek mes, tu jau tą esi daręs gyvenimą, Norvegijoje. Kiek mes uždirbam pinigų, nėra taip svarbu. Kiek į ką tie pinigai po to pavirsta, per tam tikrą laiko tarpą. Ja. Ir tie, kad mes uždirbam pinigų, mes tos pinigus galim paversti dvigubai, trigubai didesniais, pirkdami nekilnojamo turtą ten, kur yra perspektyvų, ten, kur yra pigų. Tie mūsų uždirbti pinigai staiga padvigubėja, patrigubėja. Ir todėl čia nereik skaičiuoti, kiek per mėnesį uždirbai. Čia reik skaičiuoti, kokie tavo rezultatai per metus. Tai va, ne tik mes galim pirkti, bet galim ir dovanų gauti. Dovanų galim gauti. Palauk, tu negavai dar dovanų? Jo. Gavai tu jau? Jo, ten kur. Žemės, 66 arus žemės. O. Tai ten, nu bet ten turbūt irgi maža vertis toks, ne? Nu, kaip ten sako, dovanota markliui dantys nežiūrė. Tai palauk, tu gavai dovanų, Adas gavo dovanų, Žydrūnas gavo dovanų, Vaidotas gavo dovanų. Keturi mano mokiniai negavo nekilnojamo turto dykai. Dykai. Norit sužinoti, kaip tą padaryti, ateikit pas mane dirbti. 66 arai, tai ten namą gali pastatyti. Ten žemės ūkio ar gyvenimas paskirties. Ten kol kas žemės ūkio, bet ten reikia žiūrėti, dar nebuvau nuvažiavęs, bet gali ten pasidarytus. Reikia žiūrėti, kas per kokios komunikacijos ateina ar neteina. Žodžiu, ateikit pas mane, padarysiu jūs žemvaldžiais. Ir žemę pagrindį, ai ne, Žydrūnas du butukus gavo, man atrodo. Jo. Žydrūnas du butukus, visi kiti žemės klipos, man atrodo. Jo. Tai va, tai čia tokia irgi turbūt tau tokia informacija, kur iki ateimo pas mumis nebūtų patikėjęs, kad tai yra įmanoma. Net nebūčiau net sugalvojęs, kad taip įmanoma, nes būna, žinai, ten savio, nu geras, tipo taip ir taip, brendai, ir mes norėtumėm, tai darykit, ko nedaro, eiktų nesąmonį, sako visi. Matai, ką reiškia
ką reiškia ne tik tai gauti žinių, bet ir patikėti, kad tai yra įmanoma ir daryti. Žiūrėk, kai ką aš sakiau, šnekėti, patikėti ir daryti. Neužtenka vien šnekėti. Aišku, šnekėjimas, tas mūsų komunikacija, ta perduoda mano žinios ten ir taip toliau, jie yra svarbu, nes, nu kaip, tylėdami, tai aš neišmokysiu su tylėdamas. Supranti, bet reikia taip sušnekėti, kad žmogus patikėtų, kad tai yra įmanoma, kad jis gali jam pavyzdį kokį parodyti, logiškai išaiškinti, ne? Ir tada jau ateina tikėjimas. Ir kai ateina tikėjimas, ateina ir veiksmas. O kai tu su Justu pakalbėjai, tu patikėjai, nu, kad galėtų vis dėlto prasimušti. Ar ne? O Justas kažką tau tokio pasakė, kaip tu ten po to sakai, vyrišką pokalbę turėjo. Kažką tau vyriškai pasakė, žinai. Kad tu galvoji, nu blema, nu jo, jis teisingai sako, ko aš čia šūdą manau. Supranti, ir nuėjai, ir sutvarkė reikalus. Ir ten tavo rezultatai buvo 3 ar 4 dienas iš eilės tokie. Viens po kito. Jo, po to pokalbio. Po to vėl biškį prigesai. Nu, dabar prasidėjo tos barikados, čia viskas. Ir... Ai, naujas kliūtis, naujas kliūtis. Jo, tai jo, ir biškį apstojo, taip reikalai. Supratau. Gerai, viskas, tada čia gavos biškį ilgesnis, negu kad planavom, tada stabdom įrašą, visiems laimingų naujų Rolandas, kodėl aš norėjau iš Rolando paimti interviu. Vienas dalykas, kai ten Gitas, Žydrūnas, kur ir mano pamokymų gavo daugiau ir dėmesio, ir jie jau, Gitas, pavyzdžiui, jis ten visokių projektų daręs, jis ten ir anglų kalbą mokės, jam kalbėti su žmonėmis problemų nebuvo, ir jis tą verslumą, kokią gyslelę turėjo, viskas tvarkoja. Bet man netgi didesnis, sakykime, džiaugsmas ir įrodymas yra, kad verta šitoj kai žmogus, kuris, nu, sunkiai prasimuša. Bet dar atmink ir tokį dalyką. Čia tau ateičia gera žinutė. Kas sunkiai prasimuša, tas daug metų važiuoja ir daug pasiekia. Nes kažkas psichologijai nutinka, jeigu sunkiai gauni, tu nie už ką jau nebeatiduosi. Nie už ką. Supranti, jeigu lengvai gauni, ai, nu, tai čia lengvai gavau tą, čia man lengvai pavyko tą karjerą padaryti, o aš kitą lengvai padarysiu. O kas sunkiai prasimuša, čia jau patikrinta yra. Mano vienas iš geriausius rezultatus demonstravęs agentų Klaipėdui buvo vienas iš blogiausių. Man atrodo, aš pasakau istoriją. Ar ne? Vienas iš blogiausių, bet beviltiškas. Beviltiškas. Bet pasi buvo būtinybė, jam reikėjo. Jam reikėjo, jis kitokių šansų neturėjo. Ten pasi tokia situacija buvo, kad jis geriau mirti turėjo, negu kad neprasimušė. Supranti, jis prasimušė. Jisai prasimušė ir nors nekilnojamam turte visiškai netinkamas egzempliorius iš pirmo žvilgsnio. Visiškai netinkamas, nei išvaizda, nei kalbėjimo, nei charakterio. Nieko nebuvo, ko reikėtų nekilnojamam turte. Šiai dienai niekas dar nesumušė jo rekordą. Niekas. Niekas nesumušė Mindaugo rekordą. Niekas iš mano agentų. Tai nereiškia, kad nesumuš, bet kol kas niekas nesumušė. 16 pardavimų per mėnesį. Beviltiškas agentas. Tapo. Čia žinai, kaip tu pasakoji, kai bjaurusis ančiukas tapo gulbė. Ne? Tai va, tai, nu, tu nesi bjaurusis ančiukas, bet sakau, tau biškį taip sunkiau gavęs, prasimušė iš šaunuolės ir tai aš tau asmeniškai palinkėsiu, kad kiti metai būtų, nu, kad tikėtina būtų 5 kartus geresni, ne tik tai pinigais, bet ir rezultatais, pasiekimo, tobulėjimo, žiniomis. Čia aš sakyčiau, tie dalykai žinios. Emocinis intelektas, sugebėjimai išvystyti yra svarbiau negu pinigai. Kodėl? Nu, aišku, jeigu tie dalykai yra bus ir pinigų, bet tie dalykai yra svarbiau negu pinigai, nes po to tas žinias, įgūdžius, sugebėjimus tu gali pritaikyti kitoj šaly, kitam mieste, kitam versle, jeigu jau nutiktų tai, arba kitoj kažkokioj gyvenimiškoj probleminėje situacijoje, ne? Išsitreniruoja. Žmogus, sakykime, aš kiek gyvenime esu visokių sunkumų praėjęs ir kartais aš net nesusimastau, kad tai yra sunkumai. Kiti, oi, kaip tu taip sugebėjai. Ir aš galvoju, palauk, kad nieko nereikės sugebėti. Nu,
tiesiog nutiko kažkoks sunkumas, eini darai ir praeini. Ir dabar, va, tik pagalvojau, galbūt dėl to, kad mano darbas spręsti problemas, spręsti sunkumus, ieškoti sprendimų kiekvieną dieną. Ir kai tu daug metų tai darai, tai kažkaip net negalvoji, žinai, ar apsimauti mėgstuką, kažką maikę užsidėti, ar yra sunku, nu taip, turi rankas pakelti, turi, nu, tai yra darbas, bet tu negalvoji, kad tai yra sunku, nes tu tiesiog tai darai. Ar dantis valyti yra sunku? Nu, turbūt sunku, turi kelti ranką, valytis, bet nu, tu valais, tu žinai, kad taip reikia daryti, kad taip tau geriau ir viskas. Gerai, žodžiu, šaunolis, kitais metais aš jau, nu, sakykime, 100% nieks negali garantuoti. Bet jeigu viskas bus va, taip pat sunkiai ekonomikai kaip yra, tai aš dėl tavęs jau galiu už tave statyti. Jau statymus daryčiau, jeigu reikėtų jau statyti, žinai, ant ko statyti, tai jau statymus daryčiau, jau žinau, kad pasteisintum ir tavo rodiklį tikrai nebus blogesni negu Gito, Žydrūno, Vadinė, blogesni nebus. Jie gali būti netgi geresni. Bet tokia trajektorija, supranti, gali iššauti dar geriau. Ir dabar po interviu aš naudosiu patarimo, kaip tai padaryti. Ar ne? O šiaip viskas, sakykime, aišku, nereikia, pasakyti, neperšukus griovio. Žinai, bet vadinkim taip, dabar jau turi tinkamus instrumentus atlikti darbą. Va. Darbą vis tiek reikės atlikti. Bet šią minutę tu turi tinkamus instrumentus. Jie yra geri instrumentai, automatiniai, brangus, viskas, jie yra geri, dabar, aišku, vis tiek turės eiti daryti darbą ir jį turės atlikti. Bet iki šiol tu ėjai daryti darbą su netinkamais arba senais instrumentais, žinai, surūdėjusiais instrumentais, netinkamais, ėjai daryti darbą su tokiais instrumentais ir, aišku, tau nelabai kas gavos. Ne? Bet dabar jau tu turi tinkamus instrumentus, viskas bus gerai. Gerai, tai visiems naujų metų, tavo palinkėjimo pačių geriausių, žmonėms gerai jauskitės, sekite Rolando pavyzdį, Rolandas, jeigu būna jūsų įkvėpimas, va, kaip Rolandai buvo įkvėpimas, Justas, va, aš vedau pamokymų, Justas buvo įkvėpimas, ne, tai Rolandas, jeigu būna įkvėpimas jums, jūsų versle, jūsų gyvenime, jūsų sunkumas, jūsų problemose, ir net jeigu visus metus turėsite eiti dėl tų sunkumų, pasirodo naujųjų metų naktį, nutinka stebuklai. Atsiranda ta būsina, atsiranda ta, ką Rolandas svajojo, vizualizavo, atsiranda būtent paskutinę metų dieną. Super. Taip, stabdom įrašą.